1-2-1-2, kalba Klaipėdas, iki įsijungia tiesiog, ne bet seif Lietuvos krepšinio lygos transliacija iš Uostamiesčio. Šiandien turėsime galimybę stebėti rungtynes tarp Klaipėdos Neptūno ir Pienininkų iš Pasvalio. Pieno žvaigždžių krepšininkų tai jau ketvirtosios tarpusavio rungtynės šiame bet seif Lietuvos krepšinio lygos sezone, ir 2-1 tą seriją bent jau kol kas laimi klaipėdiečiai. Tiesa, paskutinioji dvikova Pasvalyje baigėsi būtent Gedimino Petrausko auklėtinių pergalę, tad galime tikrai tikėti šiandieną geros kovos. Edgaras Žilionis būtent ją ir žadėjo, teikdamas, kad noras yra pasiekti tą revanšą. Vienas kertinių momentų šiose rungtynėse, aišku, bus gynyboje ir atjungti tuos komandos lyderius, kad nesijaustų apskritai, jog jie atvažiavo į pajūrį turnyrinę lentelę. Priešais jūsų akis Pasvalio Pieno žvaigždės ten įsitaisios turnyrinės lentelės viduryje, būtent todėl šiai komandai svarbi ši dvikova prieš Klaipėdos Neptūną. 11 pergalių ir 17 pralaimėjimų, lygiai tokius pat skaičius turi šiuo metu ir Šiaulių Šiauliai. Taigi bus įdomu stebėti, kas gi laimės tą kovą dėl penktosios vietos reguliariajame sezone. Aišku, nereikėtų pamiršti ir to paties Utenos Juventuso, kuris lygiai prieš savaitę čia Klaipėdoje mums sukūrė įspūdingą krepšinio šventę po pratesimo 91-87. Tas rungtynes laimėjo būtent Juve. Neptūno situacija nebloga, 21 pergalė, 7 pralaimėjimai, perspektyvų kristi žemyn į apačią arba kilti aukštinį viršų per daug lyg ir nėra, tad tas motyvacijos klausimas gali būti keliamas. Šių rungtynių teisėjai kaip tik dabar jūsų ekranuose, Gvidas Gedvilas, Mindaugas Večerskis bei Aurimas Borusas, šie trys vyrukai šiandien rūpinsis rungtynių tvarka. Antanas Ramanauskas, legendinis teisėjas, šiandieną yra šių rungtynių inspektorius. Gediminas Petrauskas mūsų ekranuose. Daug yra buvę kalbų apie šį strategą, apie jo galimybę. Sezoną labai liūdnai pradėjo Juves komandoje. Visai kitokios nuotaikos čia Klaipėdoje, ypač sezono pradžioje, kai Neptūnas kabinosi net ir tą patį Kauno Žalgirį. Kazys Maksvytis, šios komandos vyriausiasis treneris, jam taip pat talkina, aišku, ir Tomas Rinkevičius bei Jurica Žuža, komandos trenerio asistentas, kuriam vos prieš porą dienų sukako 40 metų, tad Tretan Rodžendan, trener Jurica. Rungtynių herojai jau netrukus stos šokti pirmojo ginčo. Simas Galdikas, kaip visada, geros nuotaikos priešais. Jį, aišku, vienas iš rimčiausių Lietuvos krepšinio lygos varžovų, Viačeslavas Bobrovas. Fiksuojamas ginčas iš karto. Teks iš naujo peršokti šį ginčo kamuolį. O šias rungtynes iš Klaipėdos jums komentuoja komentatorius Vilhelmas Vladyka. Niekaip negali prasidėti šį dvikovą. Žiūrėsime, kas laimės Klaipėdos ar Pasvalio komandos šį ginčą. Ten svečiai iš Pasvalio laimė jį ir pradeda pirmąją ataką šiose rungtynėse. Užmetamas kamuolys čia Bobrovui, nedaug trūko iš karto pašventinti Klaipėdos Švyturio areną. Neptūnas dabar gali dėkoti, aišku, ir oponentui dėl to, kad perdavimas nebuvo pats tiksliausias. Simas Galdikas nespėja prie Edgaro Žilionio jo jam siunčiamo kamuolio. Taigi galima sakyti, apsikeičia klaidomis dabar abi ekipos. Taigi Pieno žvaigždės rungtynės pradėjo tokiu penketu. Pirmasis numeris Jackensas Meniga. Taip pat aikštelėje ginčą jau šokė Viačeslavas Bobrovas, komandos kapitonas Osvaldas Solisevičius, taip pat Nikita Balašovas bei 31 numeris Arturas Ausijas. Čia užmetamas kamuolys tarsi tinklinėje. Jis įkrenta į krepšį. Arturas Ausijas pelno pirmosius taškus šios dienos rungtynėse. Pakankamai nestabilų žaidėjas. Vieną vakarą gali iššauti ir sumesti 20, kitą visiškai be taškų baigti susitikimą. Renaldas Seibutis derinys skirtas jam, taškų nėra. Atsikovoja kamuolį Nikita Balašovas. Neptūno komandos startinis penketas šiandien toks. Jerry Johnsonas, Laimonas Kisielius, Renaldas Seibutis, Edgaras Žilionis bei komandos kapitonas Simas Galdikas. Čia su pražanga 2 taškus pelno Arturas Ausijas. Lūdzus manėtus, 1-1 dėvim, pasakyt, ką Neptūnas ir problemas ar Aisardzibu. Tokia rungtynių pradžia. Arturas Ausijas pelno 4 taškus iš eilės, dar stos prie baudų metimo linijos. Ką šis žmogus gali, Neptūnas puikiai žino. Pirmojo tarpusavio dvikovoje Arturas Ausijas, na, apie save
pasakė labai skambiai, 32 pelnyti taškai, bet ir tai neišgelbėjo Pasvalio komandos spalio mėnesio pabaigoje 97-91 tą pirmąją tarpusavę dvikovą laimėjo Neptūnas. Ir Johnsonas lenda po krepšių, galinės linijos nemina. Seibutis 5 sekundės, reikia galvoti apie metimą, tą ir daro vienas iš komandos lyderių, pelno pirmosius Neptūno taškus rungtynėse, daugiau nei pusantros minutės. Šios komandos mėlyniai sargaliai buvo priversti stovimis žiūrėti šį mačą, kadangi tai yra tokia Neptūno tradicija. Kol komanda nepelno taškų, tol žiūrovai laukia atsistoję tų taškelių. Klysta Pasvalio komanda, minama šonė linija, tad Neptūnas pradeda savąją ataką. Visą savaitę pasiruošti šiai dvikovai turėjo Klaipėdos Neptūnas. Paskutinęsias rungtynės žaidė dar prieš šventas Velykas. Įspūdingą trilerį ten sukūrė Klaipėdos ir Utenos Juventus komandos. Matysime baudos metimus. Pirmuosius į Pasvalio komandos krepšį. Artūras Ausiais kol kas figuruoja visur šiandieną. Visus 5 savo komandos taškus pelnė Latvis. Dabar ir pražanga užsidirba jis. Renaldas Seibutis gali sumažinti savo komandos deficitą. Kaip visada, solidžiai sužaidė Renaldas praėjusiame ture. Nepaisant to, kad komanda patyrė pralaimėjimą, bet Renaldas Seibutis pelnė 16 taškų. Želionis surinko 17. Itin solidžiai toje dvikovoje pasirodė Laimonas Kisielius, kuris pateko net ir į geriausių savaitę žaidėjų penketą. Kazys Maksvytis susimastęs, aišku, pati rungtynių pradžia. Kažko spręsti apie sužaisą laiką iš tų kelių akimirkų susidaryti įspūdį būtų sudėtinga. Perimtas Neptūno kamuolys. Tai yra daugiausiai kamuolių perimanti komanda visoje, bet Safe Lietuvos krepšinio lygoje, kalbant apie Neptūną, visai šalia yra ir nekas kitas, o pieno žvaigždės. Tad tai yra tokios gan panašios komandos, galėtume teikti. Tik tais Neptūnas ir pieno žvaigždės perima po daugiau nei 9 kamuolius per rungtynes. Tiesa, papildomasis momentas yra tas, kad jeigu sugebi perimti daug kamuolių, šios dvi komandos yra ir tos, kurios dažniausiai užsidirba asmeninės pražangas. Tad žaidžia agresyviai, agresyviai gynyboje, stengiasi perimti kamuolius ir balansuoja ties tą perimto kamuolio ir pražangos ribą. Tiek Neptūno, tiek pieno žvaigždžių krepšininkai. Johnsonas. Vieną akimirką prie jo buvo du varžovai. Renaldas Seibutis čia perdavimas nežiūrint kažkur, ieškant komandos draugų. Meniga perima kamuolį. O čia jau po krepšių fiksuojamas taisyklių pažeidimas. Simas Galdikas vėlavo. Užsidirba pirmąją asmeninę pražangą komandos kapitonas. Neptūnas rungtynės pradėjo tikrai ne per daug rezultatyviai, viso labo 3 taškai per 3 minutes. Viačeslavas Bobrovas nežaidė paskutiniųjų BCF Lietuvos krepšinio lygos rungtynių pirmadienį prieš Kėdainių Nevėžio komandą. Negalėjo padėti šis krepšininkas. Galbūt jo ir pritrūko, kadangi Nevėžis iškovojo pergalę 77-61. Trevoras Hjūzas buvo rezultatyviausias ir pelnė tik 10 taškų. Meniga pelnė 9, Solisevičius su Galecku po 8 taškus. Čia bandymą žaisti 2 prieš 2, Atgara Želionis, jau arčiau krepšio šis komandos lyderis, 2 taškai po kontakto. Sugeba gerą poziciją užsiimti, susidūrė su varžovu Atgara Želionis. Bei pelno pirmuosius savo taškus šiandieną. Minus 4 turi aikštės šeimininkai. Maniga. Žaidimas vyksta dabar jau arčiau krepšio ir čia Martynas Varnas, pasirodęs po keitimo, pasižymi žaidimo arčiau krepšio. Čia savaitė 2 rungtynės jau spėjo sužaisti Pasvalio pieno žvaigždės pirmadienį BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Vėliau ketvirtadienį vyko kol kas svarbiausios turbūt sezono rungtynės, Baltijos krepšinio lygos finalas čia iš toli, Nikita Balašovas. Visgi 2 taškų vertės metimas, mindamas ir taškio liniją atakavo Rusas. Šiaip ar taip nebloga Gedimino Patrausko auklėtinių rungtynių pradžia.
lengvas susistumdymas. Rungtynių arbitrui tenka stabdyti žaidimą ir fiksuoti pražangą. Taigi Pasvalio pieno žvaigždės žaidė Baltijos lygos finale. 76-68. Nugalėta Jūrmalos ekipa. Prieš tenais rungtynės finalas susideda iš dviejų rungtynių. Bendras balansas, tad net ir tą mačą galėjo 18 taškų pralaimėti Pasvalio ekipa. Vis tiek būtų tapusi Baltijos lygos čempione. Renaldas Seibutis aikštės krašte. Martynas Varnas gerokai jaunesnis. Dabar jam tenka gintis prieš Seibutį. Puikiai čia sugebėjo išsisukti iš varžovų Seibutis. Tiesa pritruko truputėlio sėkmės. Iki taškų. Beveik 5 minutės ir viso labo 5 Klaipėdos Neptūno taškai, o čia Kosovo Albanas Šioši pakilęs nuo suolo, deda kamuolį iš viršaus ir Neptūnas prašo pirmosios savo minutės per traukėlę šiandien. BetSafe. Lažybos. Kazino. Rule number two. You gotta stick with it. Canes. Change your soda. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Grįžtame į Klaipėdo švyturio areną. Aikštės šeimininkai, aikštės karaliai kol kas tikrai neblizga nei puolime, nei gynyboje. 5-15. Per mažiau nei 5 žaidimo minutės toks rezultatas švieslentėje. Kaziui Maksvyčiui tenka kalbėti su savo žaidėjais ir matome dabar jau komandos strategas tikrai nėra patenkintas taip, kaip atrodo jo treniruojama komanda. Aišku, nuotaika dar labiau apkartino tas įspūdingas Liso Šioši dėjimas iš viršaus, po kurio pieno žvaigždės įgijo jau 2 ženklį pranašumą. Be pražangos bando gintis pieno žvaigždės, bandė perimti kamuolį. Svečiai, čia 2 taškai su pražanga. Toks Aurimo Boruso sprendimas. Jis buvo šalia to epizodo. Ir rungtynių arbitras nedvejodamas skiria pražangą Martynui Varnui. Dar sik matome pakartojimą. Vėluoja Varnas, nepaisant to, kad yra jaunesnis už savo varžovą 10 metų. Klaipėdos Neptūno lyderis vidutiniškai 87% tikslumų meta baudos metimus šiame sezone, vidutiniškai renka po 14 taškų ir, na, aišku, yra vienas iš svarbiausių ir kertinių figūrų šioje Klaipėdos Neptūno komandoje. Norint gero žaidimo, vien Seibučio nepakanka, reikia, kad jis įjungtų tą komandos variklį tas pats Želionis. Laimonas Kisėlius kars nuo karto gali blikstelti jis. Varnas iš toli netiksliai. Bobrovas pirmasis prie kamulio. Šiek tiek suvėlavo Simas Galdikas. Dabar jam tenka papildomai gintis. Šioši. Iš vidutinio nuotolio. Laimonas Kisėlius dar vieno papildomo šanso jau nesuteikia savo buvusiai komandai. Yra tekę žaisti Laimonui Kisėliui būtent Pasvalio pieno žvaigždėse 2014-2015 metų sezone. Dar viena figūra, kuri yra buvusi šioje komandoje, aišku, yra ir Tomas Rinkevičius. Dar pernai darbavęsis šiame klube, bet kai Neptūnas sugrįžo, Kazys Maksvytis savo pagalbą vėl pasikvietė Tomą Rinkevičių Kazys ir vėl sudarė tą tokį smagų duetą, kuris dirbo Klaipėdos Neptūne ir kai ši komanda žaidė kol kas vienintelį sezoną stipriausioje Europos lygoje, tai yra Eurolygoje. 8-15-4-20 iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Brendonas Filcas pasirodė aikštelėje. Sunku įsivažiuoti šiam žaidėjui, vis tam tikros traumelės kamuoja krepšininką. Laimonas Kisėlius atmetamas kamuolys Edgarui Želioniui, išsisuka kamuolys dabar iš krepšio. Galdikas. Taškai nebus įskaityti, nes žingsniuoja Neptūno kapitonas.
Nusprendė pašokti su kamuoliu Simas Galdikas. Geros nuotaikos, aišku, nestokoja kapitonas. Jau apšilimo metu matėsi, kad labai gerai nusiteikęs Simas. Kalbant apie Pasvalio pieno žvaigždes, negali padėti Steponas Babrauskas. Buvo jam atlikta rankos operacija, dėl kurios teko sustoti ir jo pagalba komandoje vis dar laukiama. Čia puikiai. Reisa Šiošė. Vieną ataką užbaigė dėjimų, dabar efektingai sužaidžia taipogi polime. Filcas. Edgaras Želionis. Vėl Filcas. Atakuoja krepšį iš trijų taškų zonos. Čia trys taškai. Nespėja Maniga iškelti rankos į viršų prieš savo tiesioginį oponentą toje atakoje. Maniga tapo finalo MVP, kalbant apie Baltijos krepšinio lygą. Neptūnas atlieka dvigubą keitimą. Vienas iš klubo naujokų, Džemilas Makėjus ir Vytautas Šulskis, pasirodo aikštelėje. Kisielius kartu su Simu Galdiku sėda ant suolo. Toma Lekūna, kalbant apie pieno žvaigždes, mes taip pat jau matome ant parketo. Filcas. Žaidimas persikelia jau arčiau krepčio. Du taškai, puikiai. Jaučiasi Brandonas Filcas bent jau kol kas. Penkis taškus iš eilės savo komandai pelno Filcas. Maniga. Brandonas Filcas nusiteikęs padirbėti dabar ir gynyboje. Atakuoja krepšį iš toli Maniga, netiksliai. Edgaras Želionis pirmasis užuodė kamuolį ir jį atsikovoja. Makėjus. Slysta kamuolys jam dabar iš rankų ir ten žurnalistų gerai kad kompiuteriu nepatikrino Džemilas Makėjus. Vietoj to, kad galėtų sukurti ataką polime, tenka dabar grįžti gynybą ir darbuotis kito aikštės pusėje Klaipėdos Neptūnui. Pamažu įsibėgėja aikštės šeimininkai. Pati rungtynių pradžioje itin sudėtinga buvo Neptūnui. Dabar jau 13 taškų yra pelnę klaipėdiečiai. Edgarui Želioniui fiksuojama pirmoji asmeninė pražanga. Dažnas momentas, kai Edgaras Želionis pražanga susirenka itin greitai ir Kaziui Masvyčiui tenka išimti žaidimo savo lyderį. Tęsiant mintį apie Stepono Babrauską, šiandieną jis taip pat vis dar nepadės komandai. Jokaudomas sako, na, neapsimok grįžti aikštę, kai komanda dabar demonstruoja neblogą formą. Viską tiesiog sugadinčiau. Švilpimas dabar Švyturio arenoje dėl paskutinio momento ir pražangos. Renaldui Seibučiui antroji asmeninė pražanga. Kazys Maksvytis, aišku, tikrai negražiausius žodžius išleidžia iš savo jų lūpų. Laurynas Beliauskas naudojasi tą situaciją ir pasirodo aikštelėje. Ankstesniais sezonais turėjo daugiau pasitikėjimo iš to pačio Dainiaus Adomaičio Laurynas Beliauskas. Dabar tenka tik fragmentais pasirodyti aikštelėje vienam iš Klaipėdos Neptūno talentų. Vienas talentas sugebėjo komandą net išgelbėti Pasvalyje. O Edgaras Želionis blokas. Dabar žiūrėkime, kuo pasibaigs atakos pradžia, kurią pradėjo Edgaras Želionis. Lekūna žaidžia iki galo. Bandė traukti kamuolį. Galime tik pagirti šį žaidėją už tą atsidavimą ir norą laimėti dvikovą. Neptūnas galės pratesti savo ataką 15 sekundžių jai. Vytautas Šulskis lysta kamuolys iš Vytauto rankų. Makėjus po krepšių du su pražanga. Džemėjus Makėjus mažina savo komandos atsilikimą iki dviejų taškų. Plius vieną dar baudos metimas tos mesti legionierius. Gediminas Petrauskas savo ruoštų prašo pirmosios savo minutės per traukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos kazino.
Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Penkiolika penki pirmavo Gedimino Petrausko komanda, tačiau dabar Klaipėdos Neptūnas spurtuoja ir šios komandos atsilikimas dabar siekia viso labo du taškus. Priedo Džemilas Makėjus stos mesti ir vieną baudos metimą, taigi iš to 5-15, dabar jau 15-17, taigi du taškus spėjo pelnyti Pasvalio krepšininkai per tą laiką, kai Neptūnas surinko jų net 10. Dabar išbandymas Makėjui prie baudų metimo linijos. Pataiko ir bauda legionierius. Jo aišku lygis vis dar kelia tam tikrų klausimų. Bet kai Laimonas Katkevičius iškrito iš rikiuotės dėl menisko operacijos, jeigu nebūtų Makėjus, apie Neptūno priekinę liniją, galėtume tą priekinę liniją į raudonąją knygą įrašyti. Perdavimas čia komandos kapitonui, Olisevičius labai netikslus jo metimas, bet dar viena pražanga, matysime baudos metimus, Klaipėdos Neptūnas taisyklės pažeidžia jau penktąjį kartą šiame ketvirtyje. Po penkias komandinės pražangas turi komandos, Makėjui tai pirmoji asmeninė. Dabar išbandymas jau jaunajam Martynui Varnui, kurio perspektyva, aišku, stabdo traumas. 76% tikslumų baudas meta Varnas. Pirmoji skrėja pro šalį. Po kiek daugiau nei 4 taškus per rungtynės meta Martynas Varnas. Kone visas rungtynės šiame BCF Lietuvos krepšinio lygos sezone žaidė Martynas Varnas. Vieną baudos metimą iš dviejų pataiko Varnas. Komanda skiria vienas tikslus 2 taškis. Mindaugas Kačinas aikštelėje. Beliauskas. Reikia žaisti drąsiai jaunajam krepšininkui, norint užsitarnauti minučių Kazio Maksvyčiaus schemose. Makėjus. 3 sekundės. Reikia atakuoti. Išprovokuota pražanga. Nikita Balašovas dabar keikia pat save už tą momentą, kad pasimovė už varžovo klaidinančio judesio. Šiandieną taip pat dar dvejos rungtynės BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Utenos Juventusas ir Panevėžio Lietkabelis, bei Lietuvos rytas ir Prienų Birštono Vytautas jau pradėjo savasias rungtynes. Rytoj taip pat aišku bus krepšinis, Šiauliai žais su Kėdainių Nevėžiu, Dzūkai su Kauno Žalgiriu. O Makėjus lygina rezultatą 18-18, neblogai žaidimą įsijungė po keitimo pasirodžęs Trimilas Makėjus. Po jo taškų rezultatas tampa lygus. Galeckas perdavimas Balašovui. Aukštesnis už Mindaugą Kačiną Balašovas. Lekūnas. 6 sekundės sužingsniuoja. Dabar Tomas Lekūnas. Kalbant apie komandų klaidas, panašaus skaičiai fiksuojami sezone. Neptūnas klysta po 13,5 karto. Pasvalio komanda po 14 klaidų vidutiniškai daro per vienerias rungtynes. Tai na, nėra labai prasti skaičiai. Tiesa šiandieną po 5 klaidas jau yra surinkusios komandos. Martynui Varnui turėtų būti fiksuojama ši pražanga, būtent teisingas teisėjų sprendimas. Kitų variantų per daug ir nebuvo. Brandonas Filcas jau šiandieną 5 taškus sumetė, dabar ir 6 pelnomas legionieriaus taškas. Per kiek daugiau nei 4 minutes Brandonas Filcas jau pasiekė savo įprastą taškų vidurkį Klaipėdos Neptūno komandoje ir jį net pagerina. Vidutiniškai po 6, šiandieną jau 7 surinko Brandonas Filcas. Tomas Galeckas. 1,5 minutės šiandien jau praleido aikštelėje. Kol kas nieko nuveikti nesuspėjo. Varnas. Laurinas Beliauskas kelia ranką į viršų. Kova dėl kamuolio. Mindaugas Kačinas laimi šią dvikovą. Štai šeimininkai taip pat iliukais sugeba net ir persverti rezultatą besibaigiant pirmajam kėliniui. Galeckas perima kamuolį, Balašovų jis lysta iš rankų ir pilnai nesuspėjo jo užvaldyti rusas. Tad klaida į klaidą dabar sužaidžia komandos.
Aš tiek daugiau nei 18 sekundžių ir visas šis laikas lieka Klaipėdos Neptūnui. Dar sik matome tą pakartojimą. Galeckas nacionaliniai krepšinio lygoje buvo tas žmogus, kuris buvo tikras žmogus rezultatyvus perdavimas, bet aišku, Lietuvos krepšinio lygoje situacija kita, jis nėra pagrindinis žmogus, žaidė tik po kiek daugiau nei 13 minučių, o čia Brendonas Filcas. Šiandieną tarsi per gimtadienį, kol kas atrodo Brendonas, 10 taškų. Per pirmąjį kėlinį pelno jis, viso Klaipėdos Neptūnas yra surinkęs 23, Pasvalio pieno žvaigždžių sąskaitoje 18, baigėsi pirmasis ketvirtis, dabar trumpa pertraukėlė. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating, reacting, it's all more intelligent. The new E-Class, we call it... Being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Netrukus bus duotas startas antrajam kėliniui rungtynėse tarp Klaipėdos Neptūno ir Pasvalio pieno žvaigždžių komandų. Na, mačas prasidėjo itin banguotai, Pasvalio krepšininkai turėjo net dviženklį pranašumą, bet į pokalbį prieš antrąjį ketvirtį, prieš antrąjį rungtynių kėlinį, išėjo jau kaip pralaiminti komandą, 23-18 priekyje Klaipėdos Neptūnas. Įdomu tai, kad net 15 iš tų 23 taškų Neptūnui pelnė nuo suolo pakilę žaidėjai, čia klysta. Panašu, kad neptuniečiai, nors pavyksta išvengti klaidos, 7 sekundės Filcas iš toli. Kėlinio gale pataikė sunku tolimų metimą Brendonas Filcas. Čia pirmoji Neptūno pražanga antrajame rungtynių kėlinyje. Mindaugui Kačinui pirmoji asmeninė. Dažnai klysta iš komandos šiandien. Po šešias klaidas jau susirinkusios tiek Neptūno, tiek ir pieno žvaigždžių ekipos. Nei vieno tritaškio dar nėra išmetę Pasvalio krepšininkai, nors sezone net po daugiau tų tolimų metimų išmeta Gedimino Petrausko auklėtiniai. Čia visiškai laisvas varnas, reikia taškų ir dabar tą daro šis talentas. Iš karto komandų skirtumas lieka vos du taškeliai, 23-21. Jau 8 baudos metimus spėjo išmesti Neptūnas, Vytautas Šulskis žaidimas arčiau krepšio ir paprasta du taškai. Artur Sausiais. Rauhinės pradėjo 5 komandos taškais iš eilės. Tačiau, kaip ir kalbėjau, jis yra itin banguotas žaidėjas. Čia antrojo tritaškio iš eilės varnas nepataiko. Laurynas Bieliauskas jau skuba į greitą ataką. Mindaugas Kačinas ieško to kontakto. Jis yra taškūnė pražangos taipogi. Tad iš to didelio noro viskas baigėsi nieko. Kalbant apie Neptūną, vėliau dar sekai ir pražanga aikštės šeimininkams. Antroji komandinė jau dabar, Filcui pirmoji pražanga. Viačeslavas Bobrovas vėl leidžiamas ant parketo. Tikras žmogus, kuriuo gali pasitikėti Gediminas Petrauskas, po daugiau nei 14 taškų per rungtynes metą Viačeslavas Bobrovas, aikštelėje praleidžiantis beveik po 28 minutės šiame sezone. Vienas iš tų svarbiausių žmonių apskritai Lietuvos krepšinio lygoje, kalbant apie polimą.
sugeba aišku ir apsiginti legionierius. Jeigu Baborovas grįžo aikštą, tai aišku ir Klaipėdos Neptūnas leidžia ant parketo savo lyderį. Edgaras Želionis sugrįžo į aikštelę. Filcas parketo nepalieka, žaidimas tęsiasi. Čia reikėjo kažką daryti Makėjui, viskas baigėsi na, prastų sprendimų. Bent jau nesužingsnevo legionierius. O šansų tikrai tam buvo. Bobrovas fiziškai tvirtesnis už Vytautą Šulskį, už akės susijėmęs Brendonas Filcas ir čia Lekūnas iš toli. Negali tęsti rungtynių Filcas. Oi, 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 kraujas ten iš akės pasileido Brendonui Filcui. O vaizdas, suprantama, tikrai negeriausias. Na, nelaimės kamuoja Brendoną Filcą. Taip, puikiai rungtynės pradėjo šiandien šis vyrukas. 10 taškų vien per pirmąjį kėlinį sumetė Brendonas Filcas. Dar sik matote tą pakartojimą. Ten Viečeslavą Bobrovą įpuolė Brendonas Filcas. Ir po šio momento jau ten konsolo keliauti Brendonui Filcui. Na, ten antakis panašu prakirsa taip pat ir Mindaugui Kačinui. Taigi dabar tokie na, įdomus momentai Švyturio arenoje. 2 minutės antrajame kelnyje jau sužaistos. Vieno taško pranašumą turi Neptūnas. Galiauskas. Perdavimas Vytautui Šulskiui. Vieną dvitaškį pataikė šiandieną Šulskis. Dabar jo kova prieš Artūrą Ausėjį. Ir Latvis turi sutikti su tą pražangą. Šypsos ironiškai. Nepripažindamas to momento. Jeigu labai norėtum, tikrai galėtum to epizodo netraktuoti kaip pražangą. Simas Galdikas. Tikėtina, kad keičia Džemilą Makėjų. Jerry Johnsonas. Šią savaitę turėjo problemų tiek Jerry Johnsonas, tiek ir Tomas Delininkaitis. Buvo ten susimušę raumenis šie du žaidėjai. Tokios lengvos mikrotraumos. Bet šiandieną Jerry Johnsonas aikštelėje jau sugrįžo. Želionis po krepšių jam tarsi saldainis velykinis į rankas įrėdėjo šis kamuolys. Vėliau jau seka du taškai iš po krepšio. Edgaras Želionis pradėjo rungtynes patiliukais. Tai ketvirtasis jo taškas šiandien. Dažnas atvejis, kad Želionis mačius pradeda itin skambiamis natomis, o Artūr Sausiais savo individualiais veiksmais šiandieną aišku turėtų įsitraukti Kazio Maksvyčio rūstybę, kadangi prieš jį gintis kol kas tikrai labai sudėtinga. Osvaldas Olisevičius, Pasvalio ekipos kapitonas, sugrįžo į aikštę. Jerry Johnsonas, Laurynas Beliauskas. Johnsonas iš vidurio nuotolio, atliekamas metimas per trumpas. Pražanga nėra fiksuojama. Nors jei būtų sąlyginai protingas būtų Neptūno sprendimas. Siekiant išsigelbėti nuo greitos varžovo atakos, Olisevičius čia klaidina varžovą, taškai nėra įskaitomi. Viskas pagal taisyklės dabar. Simas Galdikas be priekaištų dirba gynyboje. Laurynas Beliauskas iš toli. Švyturio arena mėgsta jaunuosius krepšininkus, kurie geba pataikyti. Ir Laurynas Beliauskas atsidarė savo taškų sąskaitą šiandieną. Porą kavulių jau sugebėjo atsikovoti Beliauskas šioje dvikovoje. Tad dabar ir pirmuosius savo taškus pelno būtent jis. Lekūnas, 8 sekundės skubotas jo metimas. Tačiau Jerry Johnsonas sunku suprasti, kaip net nusiėmė to kamulio. Viskas baigėsi tarsi neblogai Neptūnui. Taškų išvengto. 9-9 pagal kovą dėl atšokusių kamolių. Artūrui Ausėjui jau trečioji asmeninė pražanga. Vytautas Šulskis keliauja ant suolo. Laimonas Kisielius vietojo. Toks keitimas visiškai pozicija. Martinas Varnas keičia Latvį, kuris tikrai labai greitai susirinko 3 asmeninės pražangas, 8 minutės aikštelėje ir 3
asmeninės Latvijos sąskaitoje. 7 taškus pelniausiais. Jerry Johnsonas atakuoja krepšį iš toli, tą geba daryti Jerry Johnsonas. Ir mums tik dar sik primena savo sugebėjimus, kalbant apie tolimus metimus. Pirmasis tikslus tritaškis, kalbant apie Jerry Johnsoną. Iš 7-4 šiandieną įmetė Neptūnas. Dobrovas, Lekūnas iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. Neptūnui nepavyksta apsiginti nuo svečių atakos. Dvitaškius labai neblogai meto Pasvalio krepšininkai šiandieną. Iš 15 tikslą pasiekė 9 dvitaškiai. Tiesa, tritaškių taip pat nevengė mesti Neptūno oponentai. Iš 8 pataikė tik 2. 25% tikslumas. 3 sekundės atakai. Simas Galdikas čia išsivadavo iš Lekūno gynybos. 2 taškai. Pirmieji komandos kapitono taškeliai šiose rungtynėse. Svarbiausia, kad tų greitų pražangų nesusirenka Neptūno lyderiai šiandien. Tai yra svarbus dalykas aikštės šeimininkams. Čia tikrina Lekūnas Edgaro Želionio budrumą. Pražangos nėra, bet čia puikiai. Tomas Lekūnas pelno savo jau 6 tašką. Prieš tai vieną tolimą šūvį buvo pataikęs jis. Johnsonas. Prieš jį gerokai aukštesnis Viačeslavas Bobrovas. Simas Galdikas, Laurinas Bieliauskas įkerta į baudos aikštelę. Jo kapitonas nepamatė, taškų nėra. Tačiau du baudos metimus mes išvysime. Lengvas atodusis švyturio arenoje. Po to, kai kamuolys redėjo aplink lanką. 35-30. Po sunkios pradžios rungtynėse įsibėgėja ši dvikova. Martynas Varnas keliauja ant atsarginių žaidėjų suolo. Matome be sportinės aprangos Steponas Babrauskas, kuris kaip pats kalba, kad jau kitą savaitę gali bandyti ir grįžti į aikštę. Galdikas pataiko baudos metimą. Papildomai treniruojasi, kalbant apie baudas, Simas Galdikas. Ir tie procentai pamažu įmaukti. Kalbant apie komandos kapitoną, 2 baudos iš 2 tiksla pasiekia. Šiaip Galdikas 71,6% tikslumo baudos metimus meta sezone. Kaip aukšta ūgį, tai aišku yra tikrai geras procentas. Lekūnas. Darbuotis gynyboje Kisėliui tenka prieš jį. Osvaldas Olisevičius iš tolimo nuotolio. Trečioji Neptūno komandinė pražanga. Pirmoji asmeninė, kalbant apie Laimoną Kisėlių. Laurinas Bieliauskas tikrai vaizdo negadino aikštelėje. Beveik 8 minutės, 3 taškai, du atkovoti kamuoliai ir 2 rezultatyvūs perdavimai. Vietoje jo gerokai daugiau patirties sukaupęs Renaldas Seibutis aikštelėje. Šiandieną 6 taškus Renaldas jau spėjo pelnyti. Maniga. Ignas Fedorovas, pirmieji jo prisilietimai prie kamuolio. Sudėtingas Olisevičius bandymas paskutinę sekundę. Neptūnas išmuša kamuolį, na, tarsi nuo lanko. Edgaras Želionis atsikovoja 4 kamuolį šiandien. Paprasta pražanga. Fanai norėtų nesportinės. Bet apie nesportinį elgesį, nesportinę pražangą turbūt net kalbėti neverta. Didžioji dalis žaidėjų buvo grįžę į gynybą. Dar siktas pakartojimas. Aišku, kamuolį ten turbūt per daug netaikė. Lekūnas, kuris šiandieną beje yra rezultatyviausias žaidėjas, 7 taškai sąskaitoje, kartu su Arturu Ausiai yra pelnę po 7 šie du vyrukai. Pirmąjį baudos metimą pataikė Jerry Johnsonas. Pataiko ir antrąjį. Leisa Šioši. Neblogai pradės rungtynes, pakylęs nuo suolo. Kosovo Albanas. Mus nustebino ir tikrai
smagių dėjimų iš viršaus, vėliau sekė ir dar taškai. Perlisa Šioši. Ir geras jo žaidimas yra svarbus Pasvalio komandai, tai tikrai nėra vyrukas, na, kuris būtų 10 ar 11 komandos rotacijoje. Būtent sezono eigoje ir buvo įsigytas Lisas Šioši, kad suteiktų papildomos energijos žaidime ir neštų to vadinamo universalumo aikštelėje. 8,5 taško per beveik 20 minučių pelno Lisa Šioši. Edgaras Želionis iš vidutinio nuotolio. Visiška klasika. 2 taškai. 41-30. Jau dvi ženklis Klaipėdos Neptūno pranašumas. Nors pirmojo kėlinio metu plus 10 turėjo Pasvalio krepšininkai. Vačeslavas Bobrovas pražanga Edgarui Želioniui. Antroji asmeninė. Tai jau tikrai nėra gerai. Žvelgiant, aišku, iš Klaipėdos sirgalių pusės, iš sirgalių beje, aišku, komandos. Vytautas Šulskis ruošiasi pakeisti Edgarą Želionį. ...41-39 iki antrojo kėlinuko pabaigos. Pirmąją baudą Večeslavas Bobrovas pataiko. Jau 10 naudingumo balų yra surinkęs Večeslavas. 3.3 atkovoti kamuoliai bei 4 rezultatyvus perdavimai. Visiškai tikrai labai gerai pasiruošęs. Antrąją baudą prameta. Klausimas, kam atitenka kamuolys, jis atitenka Neptūnui. Taigi dabar apvalus dešimtukas skiria komandas. Neptūnas daugiau nei dvigubai meta dažniau baudos metimus. Bando žaisti agresyviai klaipėdiečiai. Aišku, tos agresijos yra ir kalbant apie Pasvalio komandos žaidimą. Čia spaudžiamas Simas Galdikas po krepšių. Vytautas Šulskis visiškai laisvas, reikia taškų, jų nėra. Večeslavas Bobrovas nesuteikia variantų Simui Galdikui kovoje dėl kamuolio. Maniga. Keliauja arčiau krepšio Ignas Fedorovas. Daug žaidimo minučių nesulaukia Ignas Fedorovas. Čia Maniga netiksliai. Ten dviese dėl kamuolio kovoja pienininkai. Osvaldas Olisevičius leidžia savo komandai surengti antrąją ataką. Ginčas fiksuojamas. Tenore Laipinas Kisėlius pasigavo Manigą, kuris šiandieną yra be taškų, nors Baltijos krepšinio lygoje, Baltijos lygos finale jis buvo pripažintas net kaip finalo MVP. Gediminas Petrauskas prašo minutės per traukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. ...41-31 komandinė statistika jūsų ekranos. 10 tritaškių jau spėjo išmesti Pasvalio pieno žvaigždės. Tiksla pasiekė 2 bandymai. Neptūnas metė 8, pataikė 4. Kova dėl atšokusių kamuolių. Taip pat rezultatyvių perdavimų laimi Pasvalio komanda bent jau kol kas. Matome gerokai daugiau asmeninių pražangų yra susirinkę varžovai iš Pasvalio šiandieną. Neptūnas antrajame ketvirtyje dar nėra pasiekęs 5 komandinių pražangų. Ignas Fedorovas mūsų ekranuose. Prieš Lietuvos krepšinio lygą jis žaidė Klaipėdoje, Lietuvos regionų lygoje, atstovaudamas LCC universiteto garbę. O čia Meniga pataiko iš toli. Trečiasis Pasvalio tritaškis šiandieną. Ir tik pirmieji Maniga taškai šiose rungtynėse. Vienas iš tų žmonių, kuris sezono eigoje
pasijungia į komandą bei pelno po beveik 12 taškų. Neptūnas liks su kamoliu. Simas Galdikas ten kalbasi su rungtynių arbitru. Na, Jerry Johnsonas jau masto, kas galės priimti šį kamolį. 14 sekundžių takai lieka Neptūnui. Vytautas Šulskis. Simas Galdikas iš tikrai tolimo nuotolio dabar atakavo krepšį. Šulskis suskumba prie kamolio pirmas. Johnsonas. Metamas kamuolys Tenikova Simui Galdikui. Tarp trijų žmonių kapitonas nepasimeta. 43-34. Aikštės šeimininkai vėl bando didinti savo pranašumą. Tarsi atleido tas vadelės klaipėdiečiai. O čia Šoši. Didesnių problemų neturi šis Kosovo krepšininkas. Kosovo rinktinėje atstovaujantis vyrukas. Mokslus beje baigė Jungtinėse Amerikos valstijose. Simas Galdikas, Vytautas Šulskis. Renaldas Seibutis ten nespėja Pasvalio pieno žaižių kapitonas, o Seibutis smeigė tritaškį. Plius 10 iš Neptūno komandos pusės. Paskutinioji antrojo kėlinuko minutė jau prasidėjo. Labai lėtai pradėjęs Neptūnas įsivažiavo ir dabar jau turi 10 taškų pranašumą. 46 taškus jau spėjo sumesti Neptūnas ir tarsi juda pagal savo tą įprastą vidurkį. Po daugiau nei 85 metų Neptūnas rungtynėse. Beliauskas ir Mindaugas Kačinas. Dvigubas keitimas, netgi trigubas. Tarsi dabar ledo rytulyje. Jaučiasi klaipėdiečiai, toks masinis keitimas. Jerry Johnsonas Galdikas ir Seibutis ant suolelio. Pirmiausia, aišku, reikia dabar apsiginti aikštės šeimininkams. Pasvalio komandos tikslas surinkti gerą ataką, kad į rūbinės komanda keliautų šiek tiek geresnėmis nuotaikomis bei mažesniu deficitu. Manigo labai netikslus jo metimas. Makėjus laimi kovą dėl kamolio. Beliauskas. Reikia mąstyti apie greitą metimą. Jo nėra. Ir kamuolys atitenka Pasvalio pieno žvaigždėms. Kazys Maksvytis prašo minutės per traukėlės. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Bichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Pasvalio pieno žvaigždės yra prasčiausia komanda kovai dėl atšokusių kamolių, bet šiandien yra visai kitoks vakaras. Kol kas neblogai sekasi Pasvalio krepšininkams kovoti po krepšių. 16-16 kalbant apie atšokusius kamolius ir na, tai tikrai yra įdomu, kai sezone Neptūnas, jeigu ne visą galvą, tai bent jau pusė tos galvos pranašesnis kovoje po krepšių prieš varžovus. Keletas gražesnių momentų iš šios dienos rungtynių. Vienas jų Edgaro Želionio metimas. 40 sekundės lieka Pasvalio pieno žvaigždėms iki šio ketvirčio pabaigos. Ilgas perdavimas tarsi amerikietiškame futbole. Jamilas Makėjus paskutinis slėta kamuolį. Baigėsi antrasis šių rungtynių kėlinys. Man atrodo, kad mūsų laukia įdomus vakaras ir antroji rungtynių pusė. 46-36 priekyje Klaipėdos Neptūnas. Dabar didžioji pertrauka. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering.
accelerating, reacting. It's all more intelligent. The new E-Class, we call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Senojoje Klaipėdos Neptūno namų aikštelėje prisėdame pasikalbėti su dar viena LKL superlegenda. Tai lygos blokų karalius Eurelijus Žukauskas. Žukis LKL sužaidė beveik 300 rungtynių, per kurias blokavo 765 metimus. Panašu, kad šioje kategorijoje Klaipėdos milžinas įsitvirtino amžiams. Iš dabar rungtyniaujančių žaidėjų pagal blokus lyderiauja Lietkabelio vidurio polėjas Vaidas Čepukaitis, bet jį nuo Žukausko skiria beveik 500 blokų. Nu ką, Čepukaičiui dar yra laiko pagerinti. Jeigu žaisi iki 50 metų, gal pagerins. Kai buvom rinktiniai, tai gavau vartininkų tenais pravardę ir už tos blokavimus. O iš tikrųjų, va čia ir, man atrodo, 11 blokų jis padaręs per rungtynės. Nu, paskui jau jie tenais, tie varžovai, jau neina po krepšių, jau į tą mėlyną aikštelį. Baimė yra ir mesti iš krepšių. 99-aisiais Žukauskas tapo ir LKL oro karaliumi, kai įkrovė net į 3,5 metrų aukščio krepšį. Tiesa, vėliau šį rekordą perspjovė Robertas Jeftokas. Kažkaip nesiruošiau aš tam konkursui, bet dėjau, bet paskiau kažkaip po tų varžybų, tai negalėjau rankų pakelti šitų vietų, nes ten reikėjo atsispirti, bet kai priejau prie krepšinio, pažiūrėjau, koks aukštis, tai taip nejaukų pasidarė, nejaukų aš šitokį įdėjau. O vėliau karjeroj dar bandyt pagerinti ar pakartot šitą rezultatą? Nu ne, nebandžiau, nes Jeftokas šukliukas toks atsirado, šoko jaunas. Po stulbinamo pasirodymo Neptūne, Žukauską pasikvietė Kauno Žalgiris, su kuriuo jau netrukus žaidėjas laimėjo Eurolygą. Puikius rezultatus demonstravusi Žukausku, puolė domėtis garsiausi Europos klubai. Po Žalgirio kvietė mane Panathinaikos, labai domėjusi Panathinaikosas. Ir aš ten bendravau su jais, nu daugiau agentas gal bendravo ir paskui aš dar, bet tenais tokius žodžius ištarė, sako, jeigu tu atvažiuosi Panathinaikos, čia žinai, tu turi žinoti, kad mes negalim pralošti niekada, žinai, toksai kažkoks negalim pralošti, tai toksai biškai sudrebino, išgazdino netgi, ten mes negalim pralošti, čia mes visą laiką pirmi turim būti, ten, žinai, tokie reikalavimai, toksai biškai gal išgazdino, bet... Bet galvoju, kad visai būtų neblogai buvo Panathinaikos. Žukauskas siejamas ir su skambiausiomis Lietuvos rinktinės pergalėmis. Jis turi net 2 olimpinius medalius ir Europos čempionato auksą. Beje, būtent su Žukausku Lietuvos rinktinė Atenų olimpinėse žaidynėse pirmą ir vienintelį kartą įkrėtė į kailį NBA svajonių komandai. Žukis pasižymėjo ne tik 11 taškų, bet ir 3 taškių per Timą Dankaną. Prisiminti malonu jį, nes Dankanas mečiau jis ir netgi šoko blokuoti. Ir taip, kai įkrito, tai nuleido rankas. Tai man atrodo, su tuo tritaškiu mes tenais ir pasiteikėjimui gavom, ką galim laimėti. Taip, bet pirmas galimybės. Jo, jiem rankas nusivyra, jeigu galvoja, jeigu ne, aš pataikau tritaškį iš kur. Tai gal tokie jiem iš karto kaip per veidą davint. Šiaip daug tritaškių nemesdavau, nors gal kartais pataikydavau nemažai. Stulbinanti Žukausko karjera savo į Zenitą pasiekė 2005-aisiais, kai puikios sportinės formos vidurio polėje pasikvietė legendinis Pirėjo Olympiakos. Deja, niekas negalėjo įtarti, kad tuo metu geriausia Lietuvos centras staiga sustabdys žvėriškai sunki traumą, kuri Žukio karjeros kompasą per akimirką pakreipė priešingą linkmę. Gal buvau tada geriausias formos per visą savo karjerą. Ir labai, nu, taip neblogai atrodžiau, treniruočiau, ten
vietinėse varžybose ir kaip tik turėjau iš 3 dienų prasidėti Eurolygą, turėjau pasitikėjimą, buvau sutvirtėjęs fiziškai ir nelemta trauma tokia. Mes norėjo centras, aš iššokau aukštai, blokuoti ir jis nemetė. Ir krizamas, jis palindo, nu, aš kai kritau, palindo po manęs. Ir aš kritau taip ir galvojau, kad jeigu padėsiu ranką, riešas tikrai lūš. Bet galvoju, gal taip nukrisiu, bet man užveržė petį ir nutrūko 3 raišiai, vienas įplyšo ir rankos iš vis negalėjau pakelti. Toks atrodo ir norėtum kažką padėti ir tokio formoje būdamas geroje buvęs, o dabar sėdi ant suolo ir rankos negali pakelti ir nežinai, kas tau bus ateity. Tai nerimus, neviltis tūkstant. Po viso sezono reabilitacijos Žukauskas grįžo į Lietuvą, kur pasirašė sutartį su Lietuvos rytu. Čia krepšininkas tikėjosi atgauti pasitikėjimą savimi ir sportinę formą. Vis dėlto dabar jis šį sprendimą vadina klaida. Per treniruotės gal matėsi, kad man ta ranka gal truputėlį irgi trukdo, bet aš atrodo normaliai jaučiausi. Bet jeigu neleidžia žaisti, tai tu neparodysi, kaip tu gali žaisti. Jūs jautėte, galėjo tuo metu dar žaisti? Taip, galėjau, bet ne po 40 minučių gal, bet nors po ten LKL žaidė 20 taškų, 30 taškų pirmąją, jei manęs neleidžia žaisti, nors žinai, man į formą įeiti ar ką. Tai irgi buvo keista, tenais. Aš netgi buvau Lietuvos ryto spaudai pasakęs, kad vežiojas kaip atsarginį ratą. Paskui atėjus Magus Zagadinas, tai jau, tas jau ne mano treneris, tas yra jau jaunimo treneris, kuris man jau nebereikia tenais 3 valandas lakstyti treniruočių metu ir iš vis nežaisti, išeiginių neturėti. Eurelijus Žukauskas savo trofėjų kolekcijos gali net pat sau pavydėti. Tiesa, vieno medalio, kaip ir spėjo mūsų kūrybinė grupė, jis labai pasigenda. Jo, pataikė. Tai buvo olimpiada Graikijoje, kai mes laimėjom prieš NBA komandą, amerikiečius, ir pralošėm prieš italus. Ot mes turėjom šansą iškovoti auksą. Italai paskui patys sakė, kad nesitikėjo, kad prieš mumis gali laimėti. Ir tada, atsimenu, žiūrėjom apdovanojimus su vyrais, dar Jasikevičius buvo ir per televizorių rodė, tai čia nedašarį ištriško visiems. Tada ot, mes turėjom didelį potencialą laimėti ir labai, labai nepasisekė. Prieš 20 metų Klaipėdos Neptūną palikęs Eurelijus Žukauskas neslepia. Gaila, kad karjeros nepavyko baigti gimtajame mieste. Paskutinį sezoną Klaipėdos Neptūne legendinis vidurio puolėjas dar būtų sužaidęs, bet sveikata jau turėjo kitą nuomonę. Kvietė Neptūną, bet man buvo kelio trauma, aš buvau tenais su menisku buvo ir kažkaip. Aš netgi buvau atėjęs treniruoti ir visai ten sakė. Neblogai atrodo, galėtum žaisti, bet man su keliu buvo problema ir kažkaip nesinorėjo užbaigti kažkaip taip dugne dėl kelio traumos. Dabar galbūt truputėlį gaila, tai gal ten būčiau daug nežaidęs, bet tai būčiau tokia emociškai gal geriau jautęs, kad vat, pradėjau Neptūnę ir užbaigiau. Dabar taip, įsijungi Facebooką ir palaikini LKL. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Thank you.
jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos batalijos ir šiandien mes esame Saulės mes. Raitas šį kartą nepataiko, Birutis ima kamuolį 5 metų balandžio antrąją dieną. Šiaulių komanda čia Urbūtis 3 taškai. Su vadinamąja nugarinė užtvara. Taip gerai, čia nardo Edgaras Ulanovas, viską nuveikė pats, kad Brento lygos mače. Taigi Ignas Vaitkus galų gale grįžta į LKL kovas. Čia Donatas Sabeckis pataiko iš toli. Perima kamuolį, tiksliau kamuolys nukrenta į jo rankas. Pats serbas bando užbaigti ataką, viskas labai paprasta. Jokios tvirtesnės. Sakyčiau, dar čia. O, koks parašiutas Aaronui Vaitui. Atsikvėptų komandos iš žaidėjas, jeigu jam tenka didelis krūvis. Žemaičio perdimas į baudos aikštelę, Laurynas Birutis 2 taškai su... Neturiu jokio tvirto atsakymo, ar Zaisloftas galėtų būti naudingas Žalgiriui. Zaisloftas pataiko dar vieną tolimą metimą. 3 minutės kelnio pabaigos. Artūras Milaknis šauna iš toli ir vėl pataiko Žalgirio komandoje. Žalgirio komandos trenerių štabas nebus pozityviai nusiteikęs. Sabeckis nuo vienos pakrantės iki kitos perdavimas komandos draugui ir taškai krepšyje. Kalbėjome, kad per pastarąsias ketverias rungtynės Sabeckis čia Urbūčio 2 taškai, rungtyniaujant Eurolygos komandą. Bangos atarčių krepšio 2 taškai. Žalgiriečiai, Zaisloftas nepataiko ir čia greitas puolimas. Ir Deiviso galingas dėjimas kyla iš savų vietų. Žalgirio krepšininkai niekas nebesitaupo. Vaitkus įveikė Artūrą Milaknį greičiu, vėl nuo 2 taškus ir dar galėtų. Mūsų intrigos iki paskutinių minučių ar sekundžių. Bankoso geras perdamas Brentonui Deivisui. Polėjo pozicijoje. Deivisas vėl Birutis pasimėtė gynyboje ir čia galingas Deiviso dėjimas iš viršo. Pervarginant jo. Raitas, 2 taškai. Lieka mažiau negu 3 minutės. Jankūnas. Kamuolys Milaknio rankose iš toli, rezultatas lygus. Yra Bangoso gynybas, Zaisloftui neleido priimti kamulio. Sabeckis vienas prieš vieną, kaip puikiai žaidžia Donatas Sabeckis. Vėl Sabeckis. Koks derinys žemė oras. Komanda pasiekė labai svarbią pergalę, kuri leidžia pakilti į penktąją turnyro lentelės poziciją. Tuo tarpu Žalgirio komanda netrukus pergalėmis galės pabandyti pasivyti ir Lietuvos rytas. Taip, tikis buvo nuoširdžiausių sveikinimai šiauliečiams. Netgi šypseną išspaudė Antanas Sireika, apsikabino su savo asistentai. Sveiki sugrįžę į Klaipėdą, BetSafe Lietuvos krepšinio lygą, Klaipėdos Neptūnas. Šiandieną susitinka savo namų tvirtovėje su Pasvalio pieno žvaigždžių komanda. 46-36, toks svarbiausias rezultatas ir skaičius jūsų ekranuose. Komandinė statistika taip pat priešais jūsų akis. Neptūnas meta tritaškius net 50% pataikymų, baudas konei beveik identiški, beveik idealiai. Taip pat ir iš dviejų taškų zonos tiek Neptūnas, tiek ir Pasvalio komanda atakuoja krepšį aukštesnių nei 50% pataikymų. Tai yra išties neblogi skaičiai, žinot, kad sužaisti jau 2 keliniai šiuose rungtynėse. Pagal atšokusius kamuolius lygybė 16-16. Pagal klaidas taip pat skaičiai yra lygus, po 7 sykių suklydo abie ekipos. Tiesa, šiek tiek daugiau rezultatyvių perdavimų atliko Pasvalio pieno žvaigždės, 12 prieš 9, greito žaidimo praktiškai nėra šiandieną. 2 taškus pelnė pienininkai, nei taško greitų žaidimų nesurinko aikštės šeimininkai. Kalbant apie ryškiausius žmonės šiose rungtynėse, Brendonas Filcas per pirmąsias minutės žaidimo, per pirmąjį kėlinį surinko net 10 taškų. Vėliau komandos draugas Vytautas Šulskis prakirto akį komandos draugui ir Filcui teko palikti aikštę. Tiesa, galime nebijoti, kad antroje mačo dalyje mes išvysime Brendoną Filcą, kuris, kaip ir minėjau, pelnė 10 taškus, jei būti surinko 9, Simas Galdikas 6 taškus. Kitoje barikadų pusėje Lekūnas kartu su Artūru Ausu jau pelnė po 7, rezultatas pagal kėlinius priešais jūsų akis. Identiški skaičiai, 23-18 baigėsi pirmasis, 23-18 ir antrasis šių rungtynių kėlinys. Na, pagal tokią logiką galėtume sakyti, kad Pasvalio pieno žvaigždės šiandieną bus sutriuškintos. Tačiau, na, čia tokios spėlionės ir pokštai. Laimonas Kisielius
ką tik buvo mūsų ekranuose, vis dar be taškų Laimonas Kisielius per daugiau nei 12 žaidimo minučių. Neptūnas ginasi išties agresyviai, kaip žadėjo tą atgarą Žilionis prieš šias rungtynes, žadėjo bandyti išjungti tuos kertinius varžovų žmonės. Vačiaslavas Dobrovas 3 taškus yra surinkęs šiandieną tik tais. Pagal šio žaidėjo, aišku, tuos įpročius vidurkius, tai labai toli nuo tokių įprastų skaičių Bobrovui. Antroje mačo dalį svečiai iš Pasvalio pradėjo tokiu penketu. Lysa Šio, šiasantis dabar su kamoliu ir pelnantis 2 taškus. 8 Kosovo piliečio sąskaitoje. Taip pat ant parketo yra ir kapitonas Osvaldas Solisevičius, Viečeslavas Bobrovas, taip pat Žeinas Maniga. Bei turbūt nepaminėjau vienintelio Arturo Ausojo, bei aišku kapitono Osvaldo Lisevičiaus. Neptūnas trečiai ketvirtį pradėjo tokiu penketu, labai netiksliai dabar krepšį atakuoja rezultatyviausias rungtynių žaidėjas Brendonas Filcas. Su juo ant parketo tą žaidimą dalyjasi ir Edgaras Žilionis, komandos kapitonas Simas Galdikas, Renaldas Seibutis, bei tas pas Laimonas Kisielius. Alisevičius, žaidimas nugarai krepšį, visą šioši. Fiziškai aišku nusileidžia tomis jėgomis Simui Galdikui, tačiau yra judresnis Lisa Šioši ir šioje atakoje mes būtent tai ir pamatėme. Buvo sunku gintis Neptūno kapitonui prieš lengvesnį oponentą. Augiu, šie žmonės yra tikrai panašus. Perdavimas Filcui. Iš toli pataiko tritaškį Bredoras Filcas. Šiandieną yra tikrai jo rungtynės, jeigu net tas žaidimas Vytauto Šulskio smūgis iš alkūnės po savojų krepčių, tai na, Filcas galėjo čia ir dar solidesnių skaičių susirinkęs būti. Simui Galdikui tai jau yra užfiksuota antroji asmeninė pražanga. Sumas šiandieną 6 taškus yra surinkęs. Šioši. Maniga. Lysa Šioši užmindamas tritaškio liniją atakavo legionierius, tai darė netiksliai. Neptūnas bando spurtuoti su kamuoliu Brendonas Filcas. Būtent šis žmogus dabar kuria ataką. Edgaras Žilionis dar progų paskraidyti šiandieną neturėjo. Pirmoji pražanga ir Pasvalio krepšininkams trečiojame šių rungtynių kėlinyje. Būtent Džekensas Maniga prasižengė antrąjį kartą šio vakaro rungtynėse. Sirgalių nėra per daugiausiai Švyturio arenoje. Oras Klaipėdoje tikrai geras, o čia Renaldas Ibutis pražanga polime. Stumtelėjo Latvija Artūrą Ausiai. Rungtynių arbitras buvo visiškai šalia ir pamatė šį momentą. Seibutis ant suolo, Laurynas Bieliauskas keičia Neptūno lyderį. 9 taškus Seibutis spėjo pelnyti. Nusileidžia tik šiandieną puikiai atrodančiam Brendonui Filcui, kurio sąskaitoje 13 pelnytų taškų. Manigat. Į polaidų varžovus, įlipo į medį dabar legionierius. Olisevičius visiškai laisvas, Simas Galdikas nesuspėja ir čia tenka jau mokėti baudą Simui Galdikui. 3 taškai. 49-43 toks rezultatas švieslentėje. Nepilnos 3 minutės trečiajame ketvirtyje jau sužaistas, o čia visiškai nėra gynybos. Gediminas Petrauskas turėtų na pirštų dabar parodyti savo žaidėjams už tokią gynybą, kurios apskritai nebuvo. Bėgo ir nubėgo su kamoliu Filcas. Taip pelnydamas jau 15 tašką, Lysa Šioši. Žingsnelis atgal. Ir nepataiko Kosovo Albanas. Pakankamai sunkus šio žmogaus gyvenimas buvo, kadangi navos gimus su šeima teko palikti Kosovo teritoriją. Išvykti į Albaniją, na, mokslus, kaip ir minėjau, Amerikoje baigė Lysa Šioši. Karjerą kaip profesionalaus krepšininko pradėjo Lysa Šioši gimtajame Kosove. Nu, sulaukęs atvykti į Lietuvą, aukštesnio lygio, aišku, komanda nedvėjodamas sutiko tą padaryti Lysa Šioši. Makėjus
pasirodo aikštėje trečiojo kėlinio metu. Laurynas Bieliauskas atakuoja krepšį iš tolimo nuotolio. 2-1 pagal pergalės šiame sezone laimi Klaipėdos Neptūnas. Tiesa, gali tų dviejų pergalių ir nebūti. Jeigu ne tas pats Neptūno jaunimas, Aidas Einikis ištraukė Neptūną prieš pat kalėdas, sumetė tenais pasagiškus tritaškus ir leido Neptūnui laimėti prieš Pasvalio komandą jų tvirtovėje. Pirmoje akistata Klaipėdo taip pat buvo pakankamai tokia lygi ir itin rezultatyvi 97-91. Arturas Ausiais nepataiko iš tolimo nuotolio. 7 taškai ir toliau lieka Latvijos sąskaitoje, taškai tikrai nebus įskaityti. Gerokai iki metimo buvo užfiksuota ši pražanga. Manigat jau trečioji asmeninė. 51-43, priekyje Neptūnas. Beveik po 5 taškais daugiau per rungtynes metą Klaipėdos Neptūnas šiame BCF Lietuvos krepšinio lygos sezone. Kazys Maksvytis susimastęs, taip pat ir jo asistentai. Oi, kas čia galėjo būti? Neįtikėtinas. Brendonas Filcas įsibėgėjo, tarsi tenais kokias spyruoklės būtų įtaisytos jo sportiniuose bateliuose. Čia verpsta ir pražanga. Arturui Ausiai ketvirtoji pražanga. Galima teikti, kad galima tiesioginį biletą dabar ant suolo. Latvis. Gediminas Petrauskas turėtų išimti vieną iš svarbiausių savo žaidėjų iš aikštės. Kadangi na, 4 pražangos, tai yra labai rimta. Vienas nepamatuotas sprendimas ir pasirodymas šio žmogaus būtų baigtas. Na, Laurynas Bieliauskas pelno jau 4 savo tašką šį vakarą. Vidutiniškai po 5 metą Bieliauskas šiame sezone žaidžia tik po 13 minučių. Abu baudos metimai tikslą pasiekė. Čia ir Klaipėdos Neptūno lyder dance šokėjos. Jos, aišku, pralinksmina sirgalius, bet ir šiandieną šiaip Neptūno fanai turėtų būti neblogos nuotaikos, kadangi jų mylima komanda yra priekyje. Viena geriausių lankomumų turi Klaipėdos Neptūnas. Čia Viačeslavas Bobrovas sugeba pataisyti komandos draugo netikslų metimą. Jeigu Pasvalio pieno žvaigždės sezone yra na, mažiausiai lankoma komanda, 2 taškai su pražanga. Kas kitas, jeigu ne Brendonas Filcas? 17 taškas ir na, jau dabar galime sakyti, kad tai yra išties bene geriausias Brendono Filco rungtynės. Vidutiniškai po 6 taškus meta Filcas sezone ir šiandieną jau yra sumetęs 17. Dar siktas pakartojimas. Manigat 4 asmeninė pražanga. Arturas Ausiais dabar keliauja ant suolo. Jis taip pat turi 4. Galeckas keičia Manigat. Ir dabar jau problemų turi Gediminas Petrauskas su savo rotacija. Brendonui Filcui pavyksta pataikyti ir baudos metimą, taigi plus 11 Neptūno komandos stovykloje. 56-45. Netrukus į pusės ir trečiasis šių rungtynių kėlinys. Olisevičius. Na, jeigu labai norėtum, ten galėtum ir žingsnius užfiksuoti Lekūnui. Buvo kilstelėjęs ir atraminė koja šis krepšininkas. Viskas baigėsi tuo, kad svečiai iš Pasvalio suklysta jau 8 kartą. Neptūnas pagal kėdas lenkė varžovus tikrai negerąją prasme. 9 klaidos Neptūno komandos pusėje. Laimonas Kisielius iš toli. Bingo! Spurtuojantis Klaipėdos Neptūnas. Ir Gediminas Petrauskas, aišku, turi ką pasakyti savo žaidėjams, tai jis padarys minutės per traukėlės metu. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Tris kartus daugiau pieno, 3 kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų.
Brenonas Vilsas iš tiesų žaidžia geriausią savo rungtynes BCF Lietuvos krepšinio lygoje vilkėdamas Klaipėdos Neptūno marškinėlius. Jo epizodas ką tik buvo jūsų ekranuose. Taigi Vilsas jau šiandieną sumetė 18 taškų, iki tol jo geriausias rezultatas buvo užfiksuotas vasario mėnesį, kai išvykoje su Alytaus Dzūkija. 17 taškų surinko Brendonas Vilsas pataikydamas du tolimus metimus iš keturių. Tačiau visi mes žinome, kuo viskas baigėsi po tos Neptūno pergalės prieš Dzūkus. Jau po kelių dienų klaipėdiečiai savo namų tvirtovėje sugadino visą reikalą, kalbant apie Karaliaus Mindaugo taurę, pralaimėjo savo tvirtovėje ketvirtfinalį Dzūkams. Paudžia Neptūnos varžovus, labai lengvai perima kamuolį aikštės šeimininkai. Vilsas. Šitą žmogų dabar jau turėtų saugoti turbūt du varžovai, kadangi meta ką nori, trys taškai su pražanga. Tikras karys su prakirsta akimi. Šiandieną yra visiškai motyvuotas Vilsas. Tokį turbūt ir norėtų matyti visada. Kazys Maksytis, tai aišku retorinis klausimas, kas nenorėtų matyti savo atako organizatoriaus tokio nuostabaus. Dar sik žiūrime pakartojimą, Bobrovas ten kėlė rankai viršų, Filcas nebijojo, bei pataikė iš tolimo nuotolio. Lekūnas, fiziškai tvirtesnis, aišku, jis yra už Lauryną Bieliauską, Viačeslavas Bobrovas, du taškai. 62-47, Neptūnas priekyje jau 15 taškų persvara. Solidus skaičius, užmetamas kamuolys Makėjui, tenka jam nusileisti ant žemės. Vėliau seka ir jau eilinė Pasvalio Pieno žvaigždžių komandinė pražanga, Osvaldui Olisevičiui tai antroji asmeninė. Laimonas Kisielius turės šansą pelnyti du taškus, šiandieną jis jau yra surinkęs tik tris. Prieš tai sužaidė įspūdingas rungtynės su Juve, kai net pateko į geriausių žaidėjų penketą, į savaitės penketą. Netose rungtynėse ne vien jisai buvo nuostabus, kalbant apie varžovus. Mindaugas Kupšas sužaidė ko ne geriausias karjeros rungtynės, 42 naudingumo balai, 27.12 atvolotų kamuolių, taip pat jam talkino ir kitas žmogus Juventus gretose, tai yra Dovis Bičkauskis. Jis taip pat pateko į tą geriausių savaitę žaidėjų penketuką. Tad tai geriausi žmonės buvo renkami didžiąją dalimi iš Neptūno ir Juventuso mačo. Pabaudos metimu Klaipėdos Neptūnas priekyje 64-47. Žemilui Makėjui užfiksuotas pražanga. 3:54 lieka iki šio kelinuko pabaigos. Galeckas gražina kamuolį į žaidimą. Tą padaryti jam tikrai nėra lengva. Makėjus tiesiog laikė už rankos Viačeslavą Bobrovą. Ir tai nedaug truko, kad būtų pelnyti taškai su pražanga. Fizinės jėgos išties labai daug turi Viačeslavas Bobrovas. Baudas metantis vidutiniškai 74.5% tikslumu. Jerry Johnsonas keičia savo tevinainį, kuris šiandieną yra visiškai karštas ir užsivedęs 21 taškas Filco sąskaitoje. Nau Bobrovas nepataiko ir baudos metimu. Nepaisant to, labai universaliai šiandien atrodo Viačeslavas. 7.6 atkovoti kamuoliai bei 5 rezultatyvūs perdavimai. Nuotaikos ne pačios geriausios, kalbant apie Pasvalio Pieno žvaigždžių atsarginių žaidėjų suolą. Vytautas Šulskis pasirodo aikštelėje. Bieliauskas spaudžiamas. Makėjus. Iš to spaudimo įsivadavo Neptūnas be didesnių problemų. 10 sekundžių atakai, 8. Jerry Johnsonas, Viačeslavas Bobrovas, nors ir aukštesnis, bet na greičiu pralaimi dvikova Johnsonui. Tiesa, pažįsta nešta taisyklė. Su jimi nešiojasi kamuolį Jerry Johnsonas.
dešimtoji jubiliejai. Neklaipėdos neplūno klaida šiandieną, 9 tik suklydo jų oponentai. Pagal perimtus kamuolius lygybė 3-3, nors sezone ekipos po 9 sugeba perimti per vieną susitikimą. Kamuolys į rankas atšoka Mindaugui Kačinui. Makėjus. Na, jam vadinamo alėjupo kol kas nepavyksta sužaisti. Tačiau viskas paprasčiau, du taškai iš pokrepšio. Prieš tai du mačus sužaidęs Makėjus taškų apskritai pelnės nebuvo. Šiandieną jau 7 yra surinkęs legionierius. Laurinui Bieliauskui turi būti įrašyti šį pražangą. Tik pirmoji pražanga jaunuoliui. O čia naujas žmogus aikštelėje. Kalbant apie Pasvalio pieno žaidės, visiškai statistas. Šarūnas Valonta, žaidžiantis tik po 4 minutes vidutiniškai BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Prieš Lietuvos rytą buvo 7 taškus sumetęs sausio mėnesį. Tai yra geriausios jo rungtynės. Bieliauskas rikiuoja savo komandos pajėgas šiai atakai. Bando atlikti derinį Neptūnas. Varnas liko prie Makėjaus. Ir pražanga fiksuojama Martynui Varnui. Ketakai skirto laiko pabaigos likus 7 sekundėms. Nepavyksta apsiginti Martynui Varnui. Jau ketvirtoji esmininė pražanga įsijungia į tą tokį liūdną būrelį. Kalbant apie tuos žmonės, kurie jau yra surinkę po 4 pražangas, tai yra ir tas pats Maniga, Ausėjas, dabar ir Martynas Varnas yra užsidirbęs 4 asmeninės pražangas. Makėjus nepataikė pirmosios baudos. Su antroju taip pat ne viskas susiklostė, kaip norėtų Makėjus. Baudos metimai buvo vienas iš tų ginklų, kuris gerai veikė šiandieną, kalbant apie Klaipėdos Neptūną. Kova dėl kamuolio. Ataką gali tęsti Pasvalio krepšininkai. Varnas iš toli. Laurinas Bieliauskas šoka aukščiau už visus šioje situacijoje. Šansas padaryti jau plus 20 Klaipėdos Neptūnui. Jerry Johnsonas prašė kamuolio labai ilgai. Valonta ginasi prieš Neptūno geriausią snaiperį. Apie tą snaiperį, kuris tiesiog žaidžia daugiausiai ir turi progų išmesti daug tolimų metimų. Bandymas žaisti 2-2 tarp 2 aukšto ūgių. Laurinas Bieliauskas yra sveikinamas dabar komandos draugų už gerą epizodą gynyboje. Išprovokuota pražanga įrašoma Večeslavui Bobrovui. Trečioji asmeninė. Pristabdytas yra Večeslavas šiandieną. Taip visiškai siautėti tikrai negali komandos lyderis. Prieš tai du baudos metimus pataikės Bieliauskas trečiojo neįmeta. Iš 3-4 baudos metimus sumetė Bieliauskas šiandien. Edgaras Žilionis buvo mūsų ekranuose. Ne tik jis, aišku, ir kiti žmonės ant atsarginių žaidėjų suolo. 18 minučių ir 6 taškai, kalbant apie Žilionį. Makėjus, perimtas kamuolys, 2 taškai. Ir čia jau Neptūnas įžengė į tą zoną, kai pirmauja daugiau nei 20 taškų skirtumo. Mina galinė linija Ignas Fodorovas. Na, viskas buvo labai ant ribos. Ta kamuolį tiesiog į savo rankas paėmė Fodorovas, būdamas už ribiją. Ir Gvidas Gedvilas pastebėjo tą epizodą. Ir priėmė tikrai išmintingą ir teisingą sprendimą toje situacijoje. Kačinas, du žmonės spaudžia jį. Jerry Johnsonas, 5 sekundės atakai. Balašovas ginasi prieš Neptūno mažylį. Iškrapčytas kamuolys. Vėliau pražanga užsidirba Džemilas Makėjus. Ketvirtoji asmeninė pražanga aukštaūgiui.
Pirmas mačas, kai Makėjus ne tik atkloja kamulius, bet ir pelno taškus. Kazys Maksytis rodo tam tikrus elementus dabar legionieriui, kaip reikėtų žaisti vienoje ar kitoje situacijoje. O Ignas Fedorovas pelno pirmosius savo taškus ir atsidaro savo taškų sąskaitą. Iki trečiojo ketvirčio pabaigos likus žaisti minutę ir 3 sekundes. Visi žaidėjai registruoti šiandieną, kalbant apie Pasvalio pieno žvaigždės aikštelėje, pasirodė daugiau ar mažiau. Mažiausiai žaidė Valonta, kuris ir dabar tęsia savo į pasirodymą. Gediminas Petrauskas, na, čia rodo daug emocijų. Galima prisikalbėti. Aišku, norėtų, kad ten būtų fiksuoma pražanga polime, bet viskas baigėsi tuo, kad Varnui užfiksuota penktoji. Dar siktas pakartojimas. Nieko panašaus, aišku, kad pražanga pačiam Martynui Varnui. Ir net visi tokie tiek treneriai, tiek pačio Varno elgesys po to momento. Taigi Varno pasirodymas šiandieną baigtas. 6 taškai yra pelnyti. 1-2 taškį iš vieno pataikys, bet prametė 4-3 taškius. Tačiau vieną įmetė. Iš 5 vienas. Visumoje minus vienas naudingumo balas. Netgi minus 2. Čia gira grušnoja sirgaliai. Ir jau ne pirmas įk. Šiandieną matome, kaip puikiai Neptūnas užspaudžia varžovus ir perima tuos kamolius. Vien šiame ketvirtyje porą tokių situacijų jau buvo. Beliauskas. 70-50 Neptūnas priekyje. Metimas nuo lentos. Laurynas Beliauskas šiandieną sulaukė trenerio pasitikėjimo ir 8 taškus pelnė Laurynas. Ant parketo nepasirodė tik Tomas Delininkaitis ir Matas Jucikas. Dėl Delininkaičio buvo klausimas, kadangi su Jerry Johnsonu ten turėjo tam tikrų problemų su kojos raumenimis. Ir pilnai treniruotis negalėjo. Tuo tarpu Matas Jucikas šiandieną nėra įtraukiamas į tą rotaciją. Komandos draugus stebi nuo suolo. Du taškai Fedorovo sąskaitoje. Prieš tai buvo baudos metimus pataikė Ignas. Dabar viena iš dviejų. Meta buvęs Klaipėdos LCC universiteto žaidėjas. Antrasis Fedorovo sezonas čia Pasvalyje. Makėjus. Arčiau krepšio. Geras perdavimas jam. Du taškai. Neptūnas tikrai nestabdo. Polime net 74 taškus jau spėjo sumesti klaipėdiečiai. Jų vidurkis šiek tiek daugiau nei 85. Manigat. Taškų jis nepelno. Ten bendromis pastangomis. Ta kamuolį atsikovoja Neptūnas. Čia Makėjus per visą aikštę. Kamuolį skrieja į tribūnas. Taigi po trečiojo ketvirčio rungtynėse dar Klaipėdos Neptūno ir Pasvalio pieno žvaigždžių. Priekyje aikštės šeimininkai 74-51. Dabar pertraukėlė. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly. Bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. G
Grįžtame į Klaipėdos Švyturio areną ketvirtajam šių rungtynių kėliniui. Panašu, kad pratesimo jau tikrai neprireiks. Nors negali žinoti, stebuklų krepšinėje būna. Brandonas Filcas vienas iš tų krepšinio stebuklų šiandieną. 21 taško jau yra surinkęs Filcas. Jis yra rezultatyviausias žmogus šiose rungtynėse. Kalbant apie reikalus kitose miestuose, taip pat vyksta dvejos Betsafe. Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, trečias kėlinys vyksta Utenoje, kur Juventusas 61-57 laimi prieš Lietkabelį. Tai, aišku, Juves pergalė būtų labai nenaudinga Pasvalio komandai, kadangi pergalėmis susilygintų Juventusas tiek ir su Pieno žvaigždėmis, tiek ir Šiaulių klubu, kuris rytoj žais savo rungtynės su Nevėžiu. Taip pat Lietuvos rytas žaidžia namie. Panašu, kad didesnių problemų gali neturėti vilniečiai, 64-48. Trečiojo kėlinio pradžioje pirmauja Vilniaus komanda. Ir tos trečiosios rungtynės, kurios prasidėjo anksčiausiai, vyksta dabar ir būtent jas mes matome. Fedorovas nepataikė iš tolimo nuotolio. Artūras Sausė, jis grįš į aikštę. Išraidimo buvo išimtas dėl keturių asmeninių pražangų. Fedorovas dabar ginasi prieš Johnsoną. Žaidimas 2-2 įsibėgėjo Vytautas Šulskis. Be pražangos Balašovas sustabdė oponentą. Labai smagus momentas gynyboje. Čia Lekūnas nesolidžiai tą tolimą metimą atliko. Nors prisitaikyti laiko buvo. Pajusti kamuolį taip pat. Taigi Artūr Sausais grįžta į aikštę likus sužaidus vieną minutę šiame ketvirtyje. Valunta klauso Gedimino Batrausko patarimų. Lekūnas. Dabar prieš įginasi Mindaugas Kačinas ir žaidimas vyksta nugarai krepšį. Manigat. Iš tolimo nuotolio. Šiandieną nėra šio krepšininko diena. Tikrai neblizga Manigat. Žvelgiant į komandinę statistiką, Neptūnas geriau kovoja dėl šokusių kamuolių. Šulskis iš toli netiksliai. Iš 19-8 tolimus metimus įmetė Neptūnas. Iš 18-4 Pasvalio Pieno žvaigždės. Devynėmis baudomis daugiau yra išmetę klaipėdiečiai. Ir dvigubai daugiau jų yra įmetę. Jeigu Neptūnas pataikė 18, tai 9 Gedimino Petrausko kariauna. Dabar jau ir dažniau klysta Pasvalio komanda. Artūras Sausiais iki galo, taškų nėra. Kamuolys Johnsono rankose. O čia techninė pražanga. Taigi Artūrui Sausiui baigėsi šis pasirodymas. Labai skambenata pradėjo šį mačą Latvijas. Tačiau dabar savo į pasirodymą baigė Artūras Sausiais. Gediminas Petrauskas įleido šį žmogų, sužaidė 50 sekundžių Artūras Sausiais. Užsidirba techninę pražangą. Tai jam yra jau penktoji. Tad Latvis savo į pasirodymą šiandieną baigė skėsčiojo rankomis, kaip matome, Artūras Sausiais. Šiandieną pelnė 7 taškus, taip pat atkovojo, ne, kamuolių neatkovojo, bet atliko vieną rezultatyvų perdavimą per 14 žaidimo minučių. Trečias geriausias rezultatas komandoje. Lekūnas taip pat yra surinkęs 7. Priekyje Bobrovas su 8 pelnytais taškais bei 10 skaitoje Lico Šioši. Johnsonas. Makėjus stato jam užtvarą. Iš toli atakuoja Klaipėdos Neptūno snaiperis. Manigat sugriebė kamuolį. Fedorovas. Šiandieną sulaukė vis daugiau progų antrojosios rungtynių pusės dalyje Ignas Fedorovas. Čia pražanga. Yra užfiksuota Nikita Balašovas. To momento herojus, 2 taškai su pražanga. O Jerry Johnsonui tai tik pirmoji pražanga. Brandonas Filcas keičia savo komandos draugą. Dar sėkiu, matome tą epizodą. Gražiai iškištas buvo kamuolys iš Lekūno perspektyvos. Balašovas pilnai situacijos neišnaudoja. 2 taškai yra pelnyti, bet baudos metimas skrieja pro šalį. Beliauskas. Brandonas Filcas. 8 sekundės, Beliauskas jau arčiau krepšio.
iškišti kamuolio nepavyko pirmojų bandymų. Brandonas Filcas, vieną sekundę, prie jo du žmonės iš toli. Na, šiandieną, ką bet gali pataikyti tokius metimus Filcas. Dabar iš užribio tiesiai oponentų į rankas, gražinamas kamuolys. Suprantama, kad Kačinas neieškojo savo komandos draugų, tiesiog bandė išlaikyti kamuolį žaidime. Pražanga Vytautui Šulskiui. Labai po ilgos pertraukos į aikštę vėl sugrįžta Edgaras Želionis. Laimonas Kisielius taipogi, nuotaikos neblogas, matome Klaipėdos Neptūno atsarginių žaidėjų suolo žaidėjų. Renaldas Sibutis net išspaudžia šypsaną. Merigat. Pirmąją dvikovo pakeitimo pasirodė Želionis jau laimi. Šiandieną šeši taškai Edgaro sąskaitoje. Vos penkis metimus atliko į žaidimą. Dar vienas dabar. Tris dvitaškius pataikė. Alisevičius. Ignas Fedorovas. Sudėtingas jo metimas ir pataiko dabar Ignas Fedorovas. Penktasis jo taškas. Pirmasis tikslus metimas į žaidimą. Prieš tai buvo vienas mestas tolimas metimas, kuris tikslo suprantama nepasiekė. 6 minutės ir 20 lieka iki šių rungtynių pabaigos. Edgaras Želionis paskutinį įsilietė kamuolį. Panašu, kad bandė servuoti kamuolį kaip tinklinyje. 77-55. Savo vidurkio pieno žvaigždės, kalbant apie pelnomus taškus, galime nebijoti, nepasieks. Vidutiniškai meta po daugiau nei 80 per rungtynes, nors jeigu Asvaldas Alisevičius sugebės mesti dar vieną kitą tokį tolimą metimą, ką gali žinoti. Bečiai, šiek tiek daugiau nei po 80 metą Pasvalio komanda, Neptūnas 85 su virš. Česlavas Bobrovas grįžta į aikštę, galbūt ir nebebus keičiamas. Želionis, Laimonas Kisielius. Tai yra toks mačas, kur Neptūnas labai intensyviai keičia tos savo žaidėjus ir progos pailsėti turi visi. Oi. Simas Galdikas truputį persistengė. Buvo labai arti taškų kapitonas. Rezultatas nekinta, plus 19 Neptūno komandos pusėje. Alisevičius. Šį kartą krepšį jau nežiūrėjo kapitonas. Antroji pražanga Filcui. Renaldas Seibutis, vėl matysime šį žmogų aikštėje. Link atsarginio žaidėjo suolo nukeliavo Brandonas Filcas. Kuris suprantama šiandieną jau nusipelnė poilsio. Alisevičius iš toli, prieš tai buvo pataikęs tritaškį. Atsikovotas kamuolys puolime. Dobrovas. Kukarnietis atlieka perdavimą jau visai kitą kraštą. Ketvirtoji komandinė Neptūnui. Laimonui Kisieliui antroji. Esame matę tokių rungtynių, kai Neptūnas sugebo tikrai solidžius pranašumus išvaistyti. Bet manau, kad šiandieną nėra toks mašas. Viso labo 3-2 kovas savo namų tvirtovėje, bet Safe Lietuvos krepšinio lygoje pralaimėjo Klaipėdos Neptūnas. Prieš Žalgirį, Šiaulius ir praėjusiu savaitgalį prieš Utenos Juventusą. Daugiau pralaimėjimų būta suprantama FIBA čempionų lygoje. Želionis. Perdavimas Laimonui Kisieliui, 5 sekundės. Simas Galdikas arčiau krepšio, 2 taškai, 79-58. Simas bando siausti. 8 taškus jis jau yra pelnęs. Matas Jūcikas ruošiasi pasirodyti aikštelį ir iš karto sujudimas Švyturio arenoje. Teisėjas korpusu lietė kamuolį ir jis liko žaidime. Dabar gali būtent dėkoti teisėjų Neptūniečiai, bet perimtas kamuolys. Edgaras Želionis įsibėgėja šių žaidėjas be pražangos. Išklupo kamuolį iš Edgaro Želionio, bet čia Laurynas Beliauskas, 2 taškai. Vėliau Gediminas Petrauskas prašo mintas pertraukėlės, po kurios Jūcikas pasirodys aikštėje.
Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Banguojant į Klaipėdo švyturio areną, nuotaikos čia suprantama, tik geriausios aikštės šeimininkai turi įsim solidų pranašumą. 81-58 komandinė statistika. Jūsų ekranuose Neptūnas laimi praktiškai visur, kur įmanoma, 3 taškis metą geriau, 2 taškis taip pat baudos metimų net nereikia kalbėti. Žodžiu, visi momentai šiandieną priklauso Neptūnui, plojimai Matu Jucikui. Jo pirmosios sekundės aikštelėje, viskas kaip jau yra aišku, tad tas 4,5 minutės Matas Jucikas bandys praleisti produktyviai kitų jaunųjų Neptūno žaidėjų šiandieną būti negali, kadangi Neptūnas, sako servisas, ruošiasi nacionalinės krepšinio lygos finalo ketvirtui, taigi Arūnas Mikalauskas ir Aidas Einikis šlifuoja derinius prieš finalo ketvirtą antraime pagal pajėgumą šalies čempionatetų, tarp Osvaldas Olisevičius žaidžia vis drąsiau ir drąsiau, dar du jo taškai jau 10-asis Olisevičiaus sąskaitoje. Šiame ketvirtyje jau 5 yra sumetęs būtent jis. 21 taškas skiria komandas. Laimonas Kisielius turi perspektyvos jį padidinti. Ta ir daro Laimonas Kisielius. Labai lengva jau. Prie varžovų krepšio atsidūrė polėjas. Pelnyti taškus į buvusios komandos krepšį, aišku, yra ir papildoma motivacija. Tačiau šiaip ar taip savaitę Pasvalio komandai tikrai yra gerai. Iškovotas pirmas trofėjus po to, kai Pasvalio pieno žvaigždės laimėjo nacionalinė krepšinio lygą ir po to visiškas titulų badas. Tad Baltijos lygos titulas čempionų vardas suteikia tikrai neblogos nuotaikos Pasvalio pieno žvaigždėms. Kol mes kalbame, Česlavas Bobrovas prie baudų metimo linijos. Vienas rezultatyviausių čempionato krepšininkų pataiko pirmąją baudą. Tačiau šiandieną yra pristabytas Viačeslavas Bobrovas. 10 taškų jo kraityje. Į žaidimą tik tais 2 metimus atliko Bobrovas, abu juos pataikė. Bet tai yra matoma plika akimi, kad šiandieną Bobrovui yra skiriamas papildomas dėmesys, taigi jis yra antras pagal pelnomus taškus lygoje, nusileidžia tik Laurynui Biručiui, kuris yra dominuojant jėga tiek pelno, kalbant apie taškus, tiek ir kovoje po krepšių. Filcas. Matas Jucikas. Ar bus pirmieji taškai? Būtent. Matas Jucikas. Pasižymi ir jis. Tad klausimų, kas laimės šiandien, jau turbūt kilti neturėtų niekam. Olisevičius tęsia savo solo šau ketvirtajame ketvirtyje. Asmeninė statistika, aišku, pasigerins Olisevičius tokiu puikiu kėliniu. Jau 13 taškų. Kapitono sąskaitoje vidurkį jau pranoko šiek tiek. Vidutiniškai po 11 metų Olisevičius. Ties laidos riba žaidžia Neptūnas. Matas Jucikas! Baudos metimus mes matysime. Viačeslavas Bobrovas trečioji pražanga jam. Sugadino dienos momentą Viačeslavas Bobrovas. Matas Jucikas tarsi drugelis į tą gyvenimo kelionę, jau rengėsi kilti. Tačiau jis sustabdė žvėrys iš Ukrainos. Du taškai Jucikos sąskaitoje. Dabar jau ir trečiasis. Po 7,5 minutės žaidžia Matas Jucikas šiame BetSafe Lietuvos krepšinio lygos sezone. Matas Jucikas.
Pataiko ir antrąją. Taigi dabar Lietuvos krepšinio lygoje prasidės na, tikras karštas laikas. Labai daug rungtynių ir laiko treniruotis bus tikrai labai mažai. Ta kalbėjo ir akcentavo ir tas pats Jurica Žuža. Kazio Maksvyčios asistentas. Tomas Galeckas iš vidurinio nuotolio. Seibutis sugrėbė šį kamuolį. Taigi Jurica Žuža, kroatas, kalbėjo, kad šį savaitę buvo tokia tikrai geras laikas treniruotis. Kone savaitę buvo laiko šlifuoti deriniams. O dabar prasidės tas laikas, kai rungtynės po rungtynių seks šią komandą. Čia Milas Makėjus paskutinis lietė kamuolį. Dabar nesutinka su tokiu sprendimu. Bieliauskas keičiasi į būti. Lygiai 2 minutės lieka iki šių rungtynių pabaigos. Galeckas. Pražanga prieš Viečeslavą Bobrovą. Ne, visgi žaidimas koja yra fiksuojamas, tad išvengia čia pražangos Beliauskas. Per iškeltą Makėjaus ranką metė Galeckas. Kamuolį nusiima galiausiai Neptūnas. Bando žaisti dabar nepoziciškai aikštės šeimininkai. Čia matysime dar du baudos metimus. Kas kitas, jeigu nematas Jucikas, bandys realizuoti juos, prieš tai jie buvo pataikę. Vytautas Šulskis keičia Laimono Kisielių. Tikėtina, kad Laimonas šiandieną jau nebepasirodys aikštelėje. Visus metimus pataikė Kisielių šiandien. 7 taškai, 2 dvitaškai, 1 dvitaškis ir 1 tritaškis bei 2 tikslus baudos metimai. 15 naudingumo balų. Tokia šiandieną Laimono Kisieliaus statistika. Taip pat atsikovojo 2 kamulius bei atliko 3 rezultatyvius perdaimus. O Matas Jucikas suprantama linksmina Klaipėdos Švyturio arena. Tos kelios minutės tikrai neblogos tiek jam. O ir komanda didina savo persvarą. Dabar jau plus 23 turi Neptūnas. Dabar jau baudos metimai bus kito aikštės pusėje. Tomas Lekūnas galės pasigerinti savo skaičius. Aišku, jau triumfuojanti vakarų banga. Tie mėlynieji vyrukai, kurie palaiko Klaipėdos Neptūną. Ištikimiausi klaipėdiečių sirgaliai. Lekūnas pataiko baudos metimą. Viena iš dviejų. Šioje situacijoje įmetė jis. 8 taškus pelnė Lekūnas. Čia Brendonas Filcas. Šiandieną jo vakaras. Prie pilno koncerto dabar trūko tik tikslaus tritaškio. Be pražangos ginasi Neptūnas. Ir čia jau bloko ženklai ant atsarginių žaidėjų suolo. Valunta. Pasirodo aikštėje kalbant apie Pasvalio komandą. Žaidėjas, kuris taip pat išbus jau iki mačo pabaigos. Progos ir jam pasirodyti. Olisevičius. Ketvirtasis kilnys priklauso jam. Tiesa, nieko jis jau nelėmė. Kitose miestuose Juventusas ketvirtojo kėlinio viduryje pirmauja 86-74 prieš Lietkabelį. Netikslus Bieliausko tolimas šūvis. Atsikojo kamuolį Balašovas, dabar su jo Galeckas. Lietuvos rytas triuškina Vytautą 87-60. Čia jau 3 taškų vertės metimas. Jeigu Bieliauskas nepataikė, tai kito aikštės pusėje reiškia gali pataikyti kitas varžovas. Laiko dar turėtų likti atakai ir Pasvalio komandai, bet nežinau, ar bėra prasmė rengti kažkokį žaidimą. Na, nebent, aišku, matu Jucikui pelnyti taškus. Bieliauskas. Nuo lentos 2 taškai. Laurynas Bieliauskas dabar jau galime tikrai sakyti uždaro. Šias BetSafe Lietuvos krepšinio lygos 29-ojo
turo rungtynes, šeimininkai sugeba apginti namų tvirtovę, nepaisant to, kad pati mačo pradžia išties buvo sunki, turėjo minus 10 klaipėdiečiai, bet mačo Neptūnas baigė laimėdamas 19 taškų skirtumų, 90-71, toks yra galutinis rezultatas šiandien, Klaipėdos Neptūnas laimi 22-oji komandos pergalė. Taigi sveikinimai Neptūno sirgaliams, mūsų transliacija iš Vyturio arenos jau baigėsi, aš komentatorius Vilhelmas Bladyka atsisveikinu, gero likusio savaitgalio, iki kitų kartų. Šį klasį tyras, išgrynintas sidabru. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Dois Agro. Kryptis į ateitį.